vakaras, bet Save Lietuvos krepšinio lyga vėl jūsų ekranuose. Matome Uteną ir šiandien tikrai nemažai žiūrovų čia. Utenos daugiapunktis krepšininkas, kuris gali labai daug, o čia Karolis Guščikas. Kol kas Sabonis prieš šias rungtynes ir akcentavo, kad reikia sustabdyti greito varžovų žaidimą. Čia Julius Jucikas. Geriausių kovotojų dėl atšokusių kamuolių lygoje trečias yra, o čia Tarvydas, greita ataka, du taškai. Penkios. Na ir dabar buvo atsitraukta nuo Runkausko, dar vienas puikus perdavimas Šepukaičiui, puikiai atsidengia ir puikus 7 sekundės, bandys vienas prieš Jucika, gauna stogą. Iš apačios dešinė ranka, laimamą komponentą, vienų komanda atrodo geriau, Tarvydas, deda tašką pirmo kėlinio pabaigos. Veržysi dabar jis ir prieš kelis varžovus labai lengvai įveikia varžovų gynybą. Šiandien nepasižyminti su teniškiai pradėjo antrąjį ketvirtį. Dar vieną dovanėlę, 12 preniškių klaidų. Wow, Vileičko bloką. Skučių perdavimas čia į kraštas. Skučias šokdina Guščiką ir du taškai krepšyje. Žala, Juve irgi įspūdo vienoje. O čia Uliackas išgelbėjo už užtvarskui. Vanostrumas, aukštasis pilotažas. Nėra prastas pataikymas, bet žinoma mažai. Labai meta, čia Tarvydas ir dėjimas iš viršaus. Skotas Saldaitės, aš atsarginius suolą. O dabar jam be pražangos. Atstovėm pavyksta, bet aštrumo gynyboje neliko. 12 klaidų vidutiniškai. Daro uteniškai šiame sezo. Ne per aukštai pameta kamuolį Vanostrumas. Įkyla. 74 taškus renkanti komanda po trijų kėlinių turi tik 44. Dar kartą tas pats. Šis perdavimas Šulskis. Giga. Pasiima dvitaškį ketvirtajame. Lieka iki atakos pabaigos pelnis mečas. Vėl greitesnis Skotas. Susirauna ant Vaido Čepukaičio. Komandoje būtų pelnęs komandos draugų autoritetą ir galėtų dažnai atakuoti štolė Mintaugą. Transliacijų maratoną ir ten Neptūno bei Žalgirio akistata tikrai turėtų nepalikti abejingų. Kauskas irgi prameta. Skotas taip pat. Katastrofiškai nesėkmingas mačas Utenos Juventus komandai. 65-76. Kelios sužaistos rungtynės, tik viena iškovota pergalė ir jau antradienį reikės kautis Karaliaus Mindaugo taurės turnyres nuo ambicijų nestokojančią Marijampolės ekipą. Na, o prienusi, bet laikinai kyla į trečią poziciją turnyro lentelėje ir rytoj laukia artimiausių savo persikėtųjų nesėkmingų mačų. Svečius į pergalę šiose rungtynėse vedė daugiau.